Sveiki visi, esu Mykolas Kriščiūnas, jaunimo linijos Kauno padalinio vadovas ir psichologas. Ir šiandien noriu pakalbėti su jumis tema, kuri, manau, paliečia mus visus kasdienybėje, tai yra savivertė ir savipakankamumas. Ir būtent šiandienos mano toksai tikslas, klausimas, kurį noriu kartu su jumis patyrinėti, yra, kodėl ta savivertė kartais priklauso nuo mūsų pasiekimų ir ar tikrai taip turėtų būti mūsų kasdienybėje. Tai kol kas kviečiu pagalvoti ir užduoti savo kelis tokius svarbius klausimus. Pavyzdžiui, jeigu ar dažnai save vertinate pagal tai, kokius pažymius gaunate, kokius apdovanojimus pelnote, kiek draugų ar sekėjų ar laikų Instagram'e surenkate. Ar tai priklauso, ar visą laiką jūsų savęs matymas priklauso nuo to, ką kiti apie jūs galvoja. Ar dažnai galvojate apie tai, kad jeigu, pavyzdžiui, kai pasieksiu vieną dalyką, tai jausiuosi taip, pavyzdžiui, jeigu surinksiu tiek sekėjų, tai tada būsiu laimingas, ar jeigu turėsiu tokį pažymį, tai tada apie save galvosiu geriau. Jeigu taip, tai visiškai natūralu. Mūsų kasdienybėje yra priimtina, kad visuomenė siekia didesnių pasiekimų, didesnių skaičių ir aišku, mes to visą laiką patys irgi galime norėti, bet tai neprivalo būti ir tai mūsų neprivalo apibrėžti. Savivertė, kalbant bendrai, tai yra toksai įsitikinimas, kad aš esu vertas ir vertingas pats iš savęs, vien dėl to, kad aš esu. Tai reiškia, tai nebūtin, jinai yra tokia gili, tai tiek ir savivertė, tiek ir galvojimas, kad aš esu mažiau kažko vertas, jisai yra toksai ganėtinai gilus įsitikinimas ir požiūris, kaip mes matome save ir save tarp kitų žmonių. Ir galima galvoti taip pat apie žmonės, kurie dažnai kalba apie savivertę. Pavyzdžiui, viena iš jų yra dainininkė Billie Eilish, kuri per savo gyvenimą labai jauname amžiuje parašė daug populiarių dainų, pelnė visus apdovanojimus, kurios gali pelnyti muzikantas. Bet ji taip pat kalba apie tai, kad pelniusi tuos visus apdovanojimus, jinai abejojo savo savivertę, savo įsitikinimais, savo kūno įvaizdžių, kitais dalykais, kurie jai yra svarbus. Ir jinai pasakoja, kad būtent tik tai tada, kada sugebėjo priimti save tokią, kokia yra, jai palengvėjo ir būtent kūrybinis kelias prasidėjo gerokai lengviau eitis. Tai čia galime pagalvoti apie tokį atvirkštinį variantą, kai žmonės, pavyzdžiui, pasiekia didelės aukštumas, bet ir galvojam, kad jie turi viską, bet iš tikrųjų gali jaustis gerokai prasčiau negu tie, kurie kabutėse neturi nieko. Tai tarkim, galime pagalvoti apie olimpietį Michaelą Phelpsą, kuris laimėjęs per savo gyvenimą yra 23 aukso medalius, atrodo nukaltas iš aukso yra. Jisai kalba, kad vidury savo karjeros jisai patyrė didelę depresiją, galvojo apie tai, ar yra kažkuo tai vertingas be savo medalių, be to, kad yra mėgiamas vien už savo pasiekimus ir būtent tai jam irgi privertė pamąstyti apie savo vidinės tokias vertybės, vidinius įsitikinimus, kaip jisai save mato. Ir tai galime dažnai pastebėti žmonėse, skirtingose srityse, kurie būtent galvoja apie tai, kad kai aš turėsiu tiek pinigų, kai aš turėsiu tokius pasiekimus, kai mane mylės šitiek žmonių, tai tada aš kažką tai jausiuosi ir kažkaip tai jausiuosi amžinai. Bet taip niekada nebūna. Visą laiką yra svarbu suvokti tam tikrą balansą tarp tų savo pasiekimų ir savo vidinių įsitikinimų ir vidinių vertybių, kurias mes turime. Bet yra svarbus tokie keli dalykai. Vienas tai, kad tie tikslai, net ir juos pasiekus, mes galime jaustis labai džiaugsmingi, kartais galime jaustis ir nusivylę, bet nei vienas, nei kitas jausmas nesitęsia amžinai. Tai tą yra svarbu suvokti. Kitas dalykas, kita kryptis yra, kad mūsų tikslai svarbu, kad būtų susijęs su mūsų vertybėmis, ką kalba ir psichologiniai tyrimai. Tai reiškia, mūsų vertybės yra tai, ką mes gyvenime vertinam labiausiai. Pavyzdžiui, jeigu aš noriu daugiau pinigų, tai verta savęs paklausti, dėl ko aš jų noriu. Ar aš noriu dėl to, kad mane kiti gerbtų, ar aš noriu dėl to, kad jausčiausi saugus. Jeigu mes norime gerų pažymių, galima savęs paklausti, ar aš noriu jų dėl to, kad aš geriau mokyčiausi, ar dėl to, kad daugiau kažką žinočiau, ar dėl to, kad mane gerbtų, tarkim, bendramžiai, mokytojai, tėvai ar kiti žmonės. Tai noriu pabaigai jūs palikti gal su keliais tokiais patarimais ir rekomendacijomis šitoje vietoje, kaip galima pastebėti savo savivertę, kartais ją kažkokiu būdu auginti ar tiesiog keisti požiūrį į save. Tai vienas pirmas turbūt dalykas yra, kaip mes kalbame su savimi. Ar mes kalbame su savimi kaip su priešų, tarkim, kažką tai padarė, ne to, kaip tikėjomės, ar mes kalbame su savimi kaip su draugu.
Tai reiškia, jeigu aš kažko nesakyčiau kitam žmogui, tarkim savo draugui, savo artimajam, kodėl aš turėčiau taip kalbėti su savimi. Pavyzdžiui, jeigu man nepasiseka, tai yra svarbu save kažkokiais būdais paguosti, suprasti, atjausti, bet ir tuo pačiu metu pasimokyti iš tų klaidų, kurias mes padarom. Tai būtent kviečiu savo emocijas, savo jausmus priimti su tam tikru smalsumu, kadangi jos gali dažnai parodyti tai, ko mes patys netgi apie save nežinome ir tokiu būdu parodyti, ką mes iš tikrųjų gyvenime savo vertiname. Ir pabaigai yra tokia vadinamoji dėkingumo praktika. Tai reiškia, kasdienybėje mes galime atkreipti dėmesį į tai, už ką mes esame dėkingi šiandien. Tai dėkingumas yra apie tai, ką mes jau turime. Mes galbūt turime savo sveikatą, mes turime savo artimuosius, mes turime savo draugus, savo mokslus, tam tikrus finansus, kitas svarbias dalis. Tai yra irgi labai reikšminga įsivertinti, ką aš jau gyvenime turiu, ne vien tai, ką aš dar noriu pasiekti. Ir tokiu būdu tai suvokus galime dar aiškiau suprasti, kad mes esame patys savo vertingi ir patys savo visą laiką svarbus. Tai ačiū Jums labai uždėmesi ir linkiu nepamiršti, kad esate vertingi ir svarbus. Taigi, sveiki visi, mano vardas Vytautas Valikonis ir užsiemu kalvystės sametu. Šiaip prasidėjo viskas netikėtai, pažiūrėjęs vieną YouTube video, nusprendžiau palydyti aliuminį ir pavykus, nusprendžiau paimti plieną į rankas ir pabandyti pakalti metalą. Taigi, pasiėmiau bliūdą, plaukų džiovintuvą, lietvamzdį ir viską sujungiau ir prasidėjo, kaip sakant, kalvystės kelias. Štai čia yra mano pirmas kalviškas projektas, tai šis peiliukas. Jisai dėja nėra originalas, bet jisai yra perdarinys, bet atrodo taip pat kaip ir originalas. Taigi kalvystės amatą jau užsiema jau 3 metus. Šis darbas yra nelengvas, reikalauja daug fizinės jėgos, bet man kalvystė svarbu todėl, nes man labai patinka palikti savo žymę mene. Man labai patinka, pavyzdžiui, kai pamato kažkas mano darbą ir sako, va, čia Vytauto Valikonio darbas, tai man labai tai patinka ir norėčiau tęsti toliau šį darbą, kaip ir sakiau, prie peilių, prie visokių saulučių. Mano darbai šiaip kabo jau prie vienolynos, ten prie tų arkų, ten 2 saulutės yra pakabintos ir yra pakabintas vienas rankom turėklas ir tikiuosi, kad štai šią greitai pakabinsime saulutę. Dar vieną turiu galvoje pasipiešęs ten, kokią norėčiau nukalti, tai dar vieną žinoma padarysime. Būtent kalvystę aš pasirinkau, nes šiaip metalas taip greitai jisai neišnyksta, jisai ilgai gyvos, gal kokį 100 metų, gal 200, gal ilgiau, nežinau. Greitai tikrai nesurudys, tai manau, mane ilgai atsimins šiais darbais. Techniką išmokau šiaip savaime, su daug, kaip sakant, nepasisekimų, su klaidų, bet kiekviena klaida priartino prie sėkmės. Tai taip ir išmokau daug technikų, su daug nepasisekimų. Šiaip patarčiau, jeigu pradedat kokį kalvystę amatą, medžio amatą, tai susirasti profesionalą. Greičiau tobulėsite, greičiau išmoksite daugiau technikų. Didesnius projektus pradėsite greičiau gaminti, ne kaip aš čia jau 3 metus ir štai tokias saulutės gaminu. Jeigu turėčiau gerą mokytoją, gerą profesionalą, kuris mokytų, tai manau jau siekčiau pasaulio rekordus. Mano vienas didžiausias autoritetas, tai Anglijos toks youtuberis irgi Alex Tilly. Jisai irgi nuo 11 jisai pradėjo kalvystę samatą. Jam dabar yra 26 metai ir jisai turi didžiausias dirbtuvės, gamina visokius gražius kalviškus daiktus, damasko peilius, viską gamina. Taigi, kodėl būtent saulutės ir peilius gaminu, tai peiliai, žinoma, labai yra geras daiktas. Be peilių nieko ir nebūtų, negalėmėtų atsipjauti nei valgyti, nei nieko. O kodėl saulutės gaminu? Čia kažkada buvo tėvas Stanislavas, tai jisai irgi turi daug prigaminęs saulučių, jisai yra vienuolis buvęs, amžinatelsis, tai jisai irgi gamindavo saulutės, tai aš irgi norėčiau pagaminti saulučių daug ir pakabinti prie Dotnuvos bažnyčios. Taigi, ne vien Dotnuvoj mano darbai yra, bet ir yra vienas darbas ir Danijoje jau išvežtas. Iš šias dirbtuvės mane atvedė Andrius draugas mano,
Tai sako, čia yra tokia sena kalvė, tau čia tik reiktų viską restauruoti. Taigi jisai mane atvedė čia, aš čia įsivedžiojau naujai visą elektrą, kaminą naujai čia šiek tiek įsivedžiau. Žaizdras toks kaip ir naujas, biški pavyrintas. Ir tai prasidėjo, kaip sakant, čia visas darbas. Priekalas va čia, spaustuvai visus įrankius susinešiau. Ir kaip sakant, dabar čia kaip ir dirbu. Tai mano šeima palaiko mane savo verslu kaip ir, nu, dar nesakyčiau, kad verslas ir draugai palaiko, taigi smagu, kad palaikymas yra, be palaikymo, žinoma, nelabai gal kažką ir padaryčiau. Tai finansavimas šiaip yra, tai susitaupimas, viskas ten iš gimtadienių visokių, iš visko. Taigi man, pavyzdžiui, šią svilutę užtruko savaitę pagaminti, tai kiekvieną dieną kažkur apie 10-11 valandų reikia man čia sėdėti ir kalti metalą. Žinoma, ne vien fizinis yra čia dalykas, bet reikia ir protinis, daug ir matematikos čia reikia išmatuoti viską, čia atmatuoti, kur gręžti skilutes, viską, būtinai reikia matematikos šioje srityje. Kaip sakoma, atrask darbą, kurį myli ir niekada nedirbsi gyvenime. Buvo labai labai netikėta, žinoma, labai labai džiaugiausi. Pamenu, man Asta, sekretorė iš Paralimpinio komiteto, paskambino ir pasakė, jog dalyvausiu. Ir jis man paskambino, kai aš buvau tik po treniruotės. Ir pamenu, tą treniruotę dar labai gerai praplaukiau ir trenerė pajokavo, jog reikia varžybų, bet vat, sezonas jau pasibaigė, nes niekur daugiau nedalyvausim, tai žodžiu, tų varžybų ir nebebus. Nu, bet ai, nieko tokio. Tai, va, tai ir po to, kai sužinojau, tai tikrai buvo ir džiaugsmo ašarų ir visko, ir iš karto paskambinau treneriai. Tai trenerė tada važiavo namo po treniruotis ir pamatau, iš karto tokia sako, čia rimtai, sako, jie netakiniai užrasojo. Labai, labai tikrai džiaugiamės apie dvi. Ir žinoma, ir šeimai paskambinau, ir draugams. Tai labai gerai pamenu, kaip po to nuėjau po dušu nusiprausęs, visgi buvau patreniruotęs ir sėdėjau ir verkiau, ploviaus plaukus ir verkiau, ir visi mane labai kreivai žiūrėjo, bet aš labai iš džiaugsmo tikrai verkiau ir labai labai džiaugiausi. Tai tos emocijos buvo labai intensyvios, nu ir žinoma, pozityvios. Kaip tik pradėjau profesionaliai plaukti, apie paralimpines visada pagalvodavau, tai, kad dabar turėjau galimybę ir šansą čia plaukti, tai tikrai prilygsta svajonės išsipildymui. Aš į plaukimą buvau pristatyta labai natūraliai, nuo pat mažumos. Tėvams buvo pasakyta, kad dėl sveikatimosi priežasčių, kad mane vestų į baseiną, tai aš taip nuo jau kelių mėnesių ten taškiausi tą mažylių baseinę. Ir po to ketverių nuėjau pas savo pirmą trenerį Romualdą Bičkauską, kuris turėjo neįgaliųjų plaukimo klubą Takas. Ir man kažkaip tuo metu aš tiesiog plaukiau, nes man patiko, aš gerai jaučiausi. Ir gal tiesiog labiau rimčiau pradėjau mąstyti apie tą plaukimą, vat, kai atėjau pas savo dabartinę trenerę Rasą Mažutaitę, nes jis kaip ir manęs paklausė, ar aš noriu šiaip savo plaukti dėl savo malonumo ar dėl rezultatų. Ir aš kažkodėl tiesiog pasakiau, kad noriu tų rezultatų, bet nes man tiesiog patiko tą daryti. Bet kad pašaukimas, tai niekada taip neįvardėjau jo kaip pašaukimas, tiesiog įvardėjau kaip dalyką, vat, kuris man patinka, kuris man suteikia džiaugsmų. Ir tai yra veikla, kurioje aš matau, kad save išpildyčiau kaip asmenybę. Ir realiai šitos Paryžiaus paralimpinės, tai ir buvo iš tų dalykų, kad tik dar kartą aš savo, man kaip ir įrodė ir dar kartą savo nuraminau, jog tai tikrai yra dalykas, kuris man labai labai patinka ir kurį aš toliau noriu daryti. Aš pati jau 2 metus sporto psichologą Šarūną Klezą, kuris man tikrai labai padėjo šituo aspektu. Nes, žinoma, visų pirma, reikia suprasti priežastį, dėl ko tu tiksliai nerimauji ir tada ties to dirbti. Tai tų technikų yra visokiausių. Tai nuo kvepavimo pratimų iki vizualizacijos pratimų. Žinau, kad tarkim mūsų disko metikė Oksana Dobrovolska sakė, jog ją ramina, jeigu neklysto, apelsinų kvapas, tai jinai, kad prieš startą uosto apelsinų eterinę vėjų. Tai čia kiekvienam sportininkui labai labai individualiai. Jeigu kažkoks dalykas traukia, nesvarbu, ar tai yra sportas, ar tai yra kita veikla, tai faktas, jog tu privalai tai išbandyti. Nes ir niekada
nereikia leisti aplinkai sakyti, jog nesi kažko vertas ar verta, ko tu nori, arba vat, ko tu sieki. Tai aš tiesiog siūlyčiau pasitengti pereiti per tos psichologinius barjerus, per tas visas abejonės ir paprasčiausiai išbandyti, nes nieko neatsitiks tiesiog išbandžius. Ir jeigu išbandėjai ir pamatysi, kad, pavyzdžiui, ta veikla nepatinka, tai tu jausi, jau daugiau žinosi apie save, labiau savim pasitikėsi ir ateityje galėsi pasakyti, kad va, neturiu kažkokių dvejonių, kad nes padariau viską, vat, ką aš norėjau. Ir aš tikrai žinau, kad ta veikla man ten nepatiko. O jeigu patiko, tai toliau tęsti, žiūrėti, kaip jinai ugdosi savyje. Tai aš apie šią žinią sužinau iš Lietuvos parolimpinio komiteto prezidento Mindaugo Biliaus. Pajutau žiauriai daug emocijų, jaučiau, kad noriu labai verkti, noriu padėti ragelį, nes labai norėjau kuo greičiau pranešti savo komandai, kad visgi mes patekome, nes nebuvo aišku, ar pateksiu ar ne. Tai buvo daug visokių emocijų, tai labai džiaugiuosi, kad turėjau su kuo jomis pasidalinti ir kad atsirado planas, ką veiksiu iki rudenio. Mano pirmosios parolimpinės žaidynės turėjo būti Tokijoje, bet gaila, nepavyko jose sudalyvauti ir džiaugiuosi, kad dabar turėjau galimybę patekti į Paryžių ir čia padaryti visą darbą iki galo. Tai šiaip profesionaliai pradėjau bėgioti paauglystėje, buvau vidutinių nuotolių bėgikė ir į sportą mane atvedė kūno kultūros mokytojas, o maratonas atsirado dėl draugų paskatinimo išmėginti šią rungtį. Labai malonu yra žinoti, kad tu sugebi veikti ilgą distanciją, kad sugebi išbūti tas 3 valandas su trupučiu trasoje su savimi, jausti ir aplinkinių palaikymą ir visų tuo mėgautis. Aš turiu tradiciją gale metų suskaičiuoti, kiek prasukų kilometrų, tai gaunasi apie 2000 ir truputėlį daugiau. Tai maždaug per savaitę apie 110 kilometrų. Tai pirmiausia, manau, kad turi žinoti, ko nori. Antras dalykas, su kuo to nori, nes turi su komanda kažką daryti, nes vienas nepasieksi aukštų tikslų. Tai siūlau tiesiog pabandyti ir šalia turėti žmonės, kurie padės pasiekti tą tikslą. Linkiu nebijoti ir išdrįsti susipažinti su sportu, sportuoti ir siekti tikslų. Nesvarbu, ar tapsi pro sportininku ar ne, bet svarbiausia, darykite tai, kas jums patinka ir mėgaukitės.